Hello, my name is Ilona, and now I will try to read in Lithuanian. Well, okay, it will not be my first time when I'm reading in Lithuanian, actually. I am quite familiar with language, I even tried to learn it, and I kinda understand, maybe 50% or even more, and sometimes I can even say something in Lithuanian, so... Lithuania, Lietuva, what does it mean? Etimologija. Lietuvos vardo kilme nėra tiksliai žinoma. Vieni turinėtojai ją kildino iš upelio Lietuvo pavadinimo, tačiau jokių tai patvirtinančių duomenų nerasta. Kalbininkas Simas Karaliūnas pateikė hipotezę, jog pavadinimas kyla iš vokiečio kalbos žodžio leiten. Vesti vadovauti. Pastarasis yra indoeuropiečių prokalbės vedinys, iš kuris kilo ir lietuvių kalba. Pagal šią hipotezę Lietuvos vardas pradžioje reiškė kariauna istorikas Artūras Dubonis valstybės pavadinimą kildina iš žodžio leičiai, kuriais bla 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 šaltinuose vadintas kunigaikščio tarnybinių asmenių sluoksnis. Tai buvo kariai kolonistai, kurie prie didžiojo kunigaikščio valdų prijungtose žemėse įtvirtindavo valdžią, kadangi jie daugiausia rezidavo valstybės pakraščiuose, jie pirmieji turėjo sąlytį su kitų genčių atstovais. Istorija. Prieš istoriją. Į dabartinį Lietuvos teritoriją pirmieji gyventojai atsikėlė prieš 11, tūkstančių metų. Anot Lietuvos prieš istorijos turėtojas Marijos Gimbutienės. Tai buvo iš Jutlandijos pusisalio ir dabartinės Lenkijos teritorijos atėję medžiotojai bei žvejai, kurie kartu atsinešė ir dvi vėlyvojo paleolito kultūros. Pirmieji gyventojai buvo klajokliai ir nuolatinių gyvenčių nekūrė. Marija Gimbutienė. I have her book. Somewhere, yeah. Marija Gimbutas, I think it's same. Marija Gimbutienė, Marija Gimbutas, she was actually living in United States, I believe, as far as I remember. I didn't read this book yet, I just looked at it. No, I have read some parts of it, but the problem is I don't really have time for everything what I want to do, unfortunately. There are so many things which I want to do. And unfortunately, I don't have time for everything. Yeah. Well, okay, this was my Lithuanian. No. I was trying to read. I hope it was understandable for Lithuanians. And thanks for watching and goodbye.